Šiandien iš nuotolinės spaudos konferencijos, kur tradiciškai bus pristatytos naujausios aktualijos susijusios su koronaviruso situacijos valdymu šalyje ir jas apžvelgs laikinasis sveikatos apsaugos ministras ir operacijų vadovas Aurelijus Veryga. Šiandien taip pat turime svečią nuotoliniu būdu prisijungusi Respublikinės Šiaulių ligoninės direktorių Remigijų Mažeiką, kuris papasakos apie darbą ir kasdienybę karštosios sezonuose, kaip viskas atrodo, kaip sekasi gydytojams, kaip sekasi pacientams, gal kažkokių įdomesnių detalių galės pasidalinti direktorius. Ir taip pat turime kolegę iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Justiną Petravičienę, kuri nuotoliniu būdu pristatys naujausią informaciją apie epidemiologinius židinius. Pradėsime nuo ministro. Prašau, ministrė. Ačiū, Lina, labą dieną visiems. Tai pradėt gal norėčiau nuo naujienos, kurios laukia, manau, dabar vis didėjantis skaičius žmonių, kurie persarga šitą covidinę infekciją. Tai šiandien kaip tik yra baigiama derinti tvarka, tai yra izoliacijos taisyklių pakeitimas dėl izoliacijos išimčių tiem, kurie persarga covidinę ligą. Ir tose išimtise bus nustatoma, kad tie, kurie persirgę covidinę infekciją, 3 mėnesius po aukštos rizikos kontakto jau neturėtų izoliuotis. Kol kas šita tvarka galiotų tik tai su tam tikromis išimtimis, kadangi vis dar nesam sulaukę medikų ekspertų grupės vertinimo, jų turėtumėm sulaukti galbūt pirmadienį, kad būtų galima atsižvelgti dėl medikų, dėl dirbančių slaugos globos įstaigose, kalėjimų darbuotojų ir kitų profesijų, kur reikia didesnės atsargos priemonių imtis, o visiems kitiem tikėtina, kad jeigu šiandien specialistai suspės viską pabaigti derinti ir bus pasirašyta ir paskelbta, gali būt, kad tokia tvarka įsigaliotų jau ir nuo rydienos. Kitas pakeitimas yra susijęs su Seimo darbu ir po diskusijų su Seimo valdyba yra dar viena numatyta korekcija izoliacijos tvarkos taisyklių, tai greta kitų asmenų, kuriem yra numatyta galimybė susitrumpinti izoliaciją, bus įrašomi ir Seimo nariai, kurie turėtų tokią galimybę susitrumpinti izoliaciją iki 10 dienų, turėdami neigiamą covidinį testą. Taip pat šiuo metu kaip tik vyksta diskusija su socialinės apsaugos ir darbo ministerija dėl nedarbingumo išrašymų. Tam tikra problema yra iškėlę šeimos gydytojai, kurie susiduria vis tik tai su vėluojančiomis pažymomis iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro, kuomet tenka išrašyti nedarbingumą izoliacijai turintiem būti asmenim. Tai kaip tik šiuo metu yra diskutuojama apie galimybę pratęsti terminą, kada atgalinė data būtų galima tokį nedarbingumą šeimos gydytojui paskirti. Taip pat pirmadienį covidiniam posėdį turėtumėm aptarinėti jau detalesnę analizę augančio mirtingumo, deja, bet jau keletą savaičių stebim tikrai iš vidurkio iškrentantį augantį mirtingumą. Ir šiuo metu yra duoti pavedimai higienos institutui ir atliekama detali analizė. Pirmadienį, kaip ir minėjau, covidiniam komitete aptarinėsim, kokios tai yra vis tik tai mirtingumo priežastis ir galėsim pirmadienį galbūt detaliau papasakoti ar pristatyti, dėl ko matom vis tik tai šiuo metu jau augantį mirtingumą. Na ir dar viena žinutė ir informacija, kadangi vakar ir Seimo valdyboje susilaukiam klausimų ir paraginimų dėl Nacionalinio visuomenės sveikatos centro lėšų skyrimo. Jiem tai noriu tik tai priminti ir informuoti, ką nekartą esam kartoję, kad Nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui
jų būtinom funkcijom, priedam, priemokom užtikrinti papildomiem etatam finansuoti. Nuo kovo iki rugsėjo mėnesio buvo skirta papildomai apie 1 000 000 eurų. Ir nuo šių metų lapkričio 11 dienos vyriausybė priėmė sprendimą skirti dar apie 1,6 milijoną eurų papildomai šiai institucijai, tai tiek darbo užmokesčiui, tiek kitom būtinom išlaidom. Tai noriu tik tai akcentuoti, kad tikrai nėra palikta institucija viena, yra tikrai stengiamasi padėti tiek pagalba iš kitų, sakykime, institucijų, ir tikrai norisi dar kartą padėkoti ir visuomenės sveikatos biuro darbuotojams, kurie talkina, aiškinant kontaktus tiek kariuomenės atstovam, tiek savanoriam, kurie padeda, nes tikrai kolegom nacionaliniam visuomenės sveikatos centre yra sudėtinga darbuotis ir tenkinti visus dabar kylančius poreikius dėl infekcijos valdymo, tai ačiū visiems, kurie prisideda. Tai tiek trumpai. Ačiū ministrui, na, o dabar jungiamės prie Šiaulių ir laba diena, Remigijau, jūsų prašom papasakoti apie tai, kaip atrodo situacija karštosiose zonose, būtent jūsų regione. Labą dieną. Na, Šiauliai turbūt yra priešakinėse linijose, jeigu kalbame apie Lietuvą visumoje, nes sergamumas Šiaulių mieste yra dvigubai didesnės negu Lietuvoje. Ir turbūt daug ekspertų pastebi, kad Šiaulių regionas visai 3 savaitės priekyje yra, lyginant su visa Lietuva. Todėl, žinoma, nebus mano labai toks pozityvus pristatymas, kad mums labai gerai sekasi, kad nėra susirgymo, kad ligoninės tuščios, kaip kai kas čia mėgino teikti, vaikščiodami ir filmuodami gydymo įstaigas. Taigi situacija iš tikrųjų yra labai sudėtinga gydymo įstaigose. Ir kad truputį papasakočiau, kad suprastų situacijos rimtumą, tai pradėsiu galbūt apie jaunus žmonės. Ir norėčiau kreiptis į juos. Šiaulių mieste ir Šiaulių ligoninėje gimdė visumoje 8 nėščiosios, kurios sirgo COVID liga. 8. Tai yra skaičius tikrai didelis. Keletas iš jų buvo gelbėjamos gyvybės kelių pacienčių ir naujagimių. Nėščiųjų tarpe yra labai didelis išplitęs sergamumas COVID liga. Yra nemaža dalis pasveikusių, tačiau pasaulio ekspertai dar neturi informacijos, kokias pasekmes turės COVID liga ateityje naujagimiams ir vaikams. Turiu pasakyti, kad yra nemažai persileidimų, kurie taip pat konstatuoti, kada yra COVID teigiamas tepinėlis. Taigi aš noriu pasakyti šitais pavyzdžiais, kad jauni žmonės, kurie galvoja, kad jie neserga, kad serga besimptomėmis formomis, ne visai taip yra, ir turėtumėte tikrai jaunimas labai rimtai žiūrėti į šitą ligą ir į viruso plitimą. Dabar jeigu klausti, irgi turbūt kyla klausimas, o kaip atrodo, galbūt ligoninės yra užpildytos tokiais ligoniais, kokius matėme mes Italijoje, vasario, kovo mėnesį, kada senelių namuose buvo pilna virš 80 metų, virš 90 metų pacientų. Tai šiandien turiu pasakyti, kad Šiaulių ligoninėje vaizdas visiškai kitoks. Praeitą parą mes pramušom dar vieną dugną, paguldyta 20 pacientų, kurių amžiaus vidurkis nuo 40 iki 60 metų. Absoliuti dauguma. Visų būklės yra rimtos, rentgenologiškai yra patvirtinti labai sudėtingi plaučių uždegimai, apėmė visus plaučius. Taigi situacija tikrai yra rimta ir vėlgi aš suprantu, kad visuomenės turbūt
norėtų girdėti visuomenė kažkokias geras naujienas, bet nu, nesakyti tiesos mes turbūt jau šiandien tikrai nebegalime, nes artėjame prie tos ribos, kada bus ligoninės perkrautos. Jeigu kalbėti apie iš tikrųjų situaciją regione, vėlgi aš kalbu, mes esam turbūt 3-4 savaitės priekyje visos Lietuvos, tai šiandien visos Telšių ir Šiaulių ligoninės yra atidariusios COVID-inius skyrius. Jie yra užpildyti 80-85% apimtimis. Taigi rezervų iš tikrųjų likę yra tikrai labai nedaug. Dar daugiau noriu pasakyti. Personalo klausimas yra sprendžiamas tikrai mobilizuojant visus gydytojus, kiek įmanoma, kurie tik turi kompetencijos gydyti. Tai situacija yra rimta ir sudėtinga. Ir vėlgi turiu pasakyti, kad prognozės, kurios yra su dabartinė tendencija, yra mums tikrai labai nepalankios. Nes mums yra prognozuojama, kad reikės 65 lovų reanimacijos. Na, įsivaizduokit, reikia sukurti 60 lovų reanimacijos su tuo pačiu personalu, kurį mes turėjome, kai vienas gydytojas aptarnavo 6 pacientus. Tai mobilizavosi mūsų kolegos, gydytojai ir mes pajėgus būsime turėti 40 lovų. Taigi, kokia būtų mano žinutė visuomeniai? Žinoma, Lietuva dabar pasirinkusi yra labai švelnius ribojimus visuomenės gyvenime. Prioritetas, žinoma, yra turbūt ekonomikai, bet medicina, mūsų vertinimu, mes esame labai arti perkrovimo. Labai. Ir manau, kad turėtų visuomenė įsiklausyti tą situaciją. Tai, kas vyksta Šiauliuose, tai yra iš tikrųjų tai, į ką turbūt keliauja ir kiti regionai. Ir aš manau, kad čia turi visos visuomenės sluoksniai mobilizuotis. Tenka girdėti, kad yra verslo įmonių, kurios ekonomiką stato aukščiau pacientų savo darbuotojų saugumo, nenukreipdami izoliacijai, kuri trunka 14 dienų. Be jokios abejonės, tai labai yra sunki našta įstaigoms. Ligoninės tą patį patiria. Mes tą patį pereiname, kai tenka izoliuoti kartais sveikus, tai yra sveikus darbuotojas 14 parų. Ir neturime iš kur mes mobilizuoti tik tais iš vidinių rezervų darbuotojus. Taigi aš manau, kad šiandien jau esam prie tokia riba, kada būtini labai, labai rimti sprendimai, kad neatsitiktų taip, jog gydymo įstaigos bus perpildytos. O čia ta riba yra tikrai labai netoli. Tai nežinau, čia yra juodasis penktadienis šiandien, gal iš pardavimų diena. Labai linkėčiau, kad tas juodasis penktadienis nebūtų toksai juodas ateityje, bet mes turime juodų dienų ne tik penktadienį, bet medicino jos yra jau yra ne viena savaitė tokios. Ir iš tikrųjų ribojimai, kurie buvo įvesti, kol kas dėja, jie mums neduoda jokio efekto. Tai tiek būtų iš Šiaulių. Ačiū Remigijui, na, o dabar jungiamės prie kolegės Justinos Petravičinės iš NVSC, kur bus pateikta naujausia informacija apie epidemiologinius atvejus. Prašau, Justina. Sveiki. Tai dėja, taip pat ir Nacionalinis visuomenės sveikatos centras neturi šiandien gerų žinių. Per praėjusią parą Lietuvoje patvirtinome 2339 naujus COVID-19 ligos atvejus ir iš viso jau esame registravę 56 095 atvejus nuo pandemijos pradžios.
Ligoninėse šiuo metu mūsų turimais duomenimis dėl COVID-19 lygos yra gydomi 1776 asmenys, intensyvios terapijos reikia 126 asmenim, dirbtinė plaučių ventiliacija taikoma 81, na ir su deguonėms kaukėmis ligoninės yra gydoma 917 asmenų. Kalbant apie praėjusią parą, tai daugiausia atvejų, kaip na ir įprasta jau pastaruoju metu registravome Vilniaus apskrityje, tai yra 595 atvejus. Taip pat nemažai atvejų statistikoje sudaro Kauno apskrities atvejai, tai yra 470. Taip pat turime tris apskritis, tai yra Klaipėdos, Šiaulių ir Panevėžė, kuriuose fiksavome daugiau nei 200 COVID-19 lygos atvejų praėjusią parą. Kalbant apie mūsų duomenis, tai reikėtų pasakyti, kad iš tų testų, kurie pateko į mūsų sistemas, mūsų darbo laiku, tai yra Nacionalinio visuomenės sveikatos centro darbo laiku, pateko 1236 atvejai ir mūsų epidemiologai 10 valandos ryto duomenimis iš jų buvo ištyrę 1044 atvejus. Kalbant apie praėjusios paros struktūrą, reikėtų pasakyti, kad apie 21% tų atvejų, kuriuos mūsų specialistai spėjo ištirti, sudarė atvejai, kai negalime nusakyti, kaip žmogus užsikrėtė, tai reiškia, kad epidemiologinio tyrimo metu asmenys nurodo, kad jie nebendravo su žinomais COVID-19 liga sergančiais asmenimis, taip pat nesilankė užsienį. Tai reiškia, kad na, tiesiog matome vidinį infekcijos plitimą ir žmonės tų aplinkybių tikslių negali nurodyti. Taip pat vėlgi turime apie 20%, kas na, jau panašu tampa įprasta tendencija, kai fiksuojame atvejus šeimose, tai yra šeiminiai protrūkiai, kur susirgus vienam asmeniui dėl infekcijų kontrolės nesilaikymo greičiausiai yra užsikrečia kiti asmenys, na, arba būtent dėl to, kad tie asmenys dar prieš pasireiškiant simptomams, tai yra asmens užkrečiamuoju periodu gyveno kartu. Kalbant apie praėjusią parą, tai vėlgi tikriausiai galėčiau vardinti tikrai didelį skaičių gydymo įstaigų, palaikomojo gydymo, slaugos įstaigos, globos įstaigų, kur iš tikrųjų fiksavome atvejus ir tikrai nebeturime nei vieno išskirtinio regiono, kur galėtumėm sakyti, kad tokių atvejų nėra. Ir kaip ne kartą jau mūsų specialistai yra išsireiškę, kai liga patenka į tokias įstaigas, kaip globos, palaikomojo gydymo, slaugos įstaigos, mes iš tikrųjų turime na, liūdnus rezultatus ir tą, ką jau ne kartą sakėme, matome labai aiškių mirčių statistikoje, kai tikrai didelė dalis asmenų, kurie mirė dėl COVID-19 lygos, jie būtent buvo gydomi ir užsikrėtę tokio profilio įstaigose. Kalbant apie praėjusią parą, iš tokių na, naujų ir didesnių protrūkių reikėtų paminėti Marijampolės pataisos namų kybartų sektorių, kur na, praėjusią parą patvirtinome 29 naujus COVID-19 lygos atvejus ir iš viso turime jau registruotus 51. Taip pat turime naują protrūkį Pakruojo rajone veikiančios Linkuvos socialinės globos namuose, kur iš viso patvirtinome 8 COVID-19 lygos atvejus, iš kurių 6 yra darbuotojai ir 2 įstaigos globotiniai. Taip pat naujas protrūkis registruotas Radviliškio pagalbos šeimai centre, kur turime 4 atvejus šio centro lankytojams patvirtintus. Na ir kaip jau vakar pranešėme, kad iš tikrųjų turime naują registruotą protrūkį Jonavos rajone veikiančiame audinių ūkyje. Ir na, jau dabar turime 3 susijusius COVID-19 lygos atvejus, kadangi sulaukime šią temą klausimų, tai iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kad visi susirgę asmenys jaučia COVID-19 lygiai simptomus, jų amžius yra, na, jie nepriklauso pagal amžių rizikos grupį, tai yra jaunesni nei 60 metų amžiaus. Kalbant apie praėjusią parą, tai taip pat tiesiog dėja reikia apgailestauti, ką ir ministras paminėjo apie mirčių statistiką, tai vėlgi registravome. Ir iš gydymo įstaigų praėjusią parą gavome informaciją apie 22 mirties po COVID-19 lygos atvejus. Ir na, kaip jau skelbėme, infekcija yra pasiglemžusi šiuo metu 471 gyvybę. Daugiausia mirties atvejų praėjusią parą registruota Kauno apskrityje, tai yra 5 mirties atvejai. 4 registravome Vilniaus ir 4 Tauragės apskrityse, 3 atvejus registravome Šiaulių apskrityje, po 2 Klaipėdos ir Telšių apskrityse ir po 1 Marijampolės ir Utenos apskrityse. Kalbant apie mirusiųjų praėjusią parą
asmenų, apie kurių mirtis gavome informaciją praėjusią parą amžių, tai vėl reikėtų pasakyti, kad 11 asmenų priklausė 80-89 metų amžiaus grupiai, kas jau įprasta ir mes tą statistikoje labai aiškiai matome, kad tai yra na, didžiausias mirštamumas būtent fiksuojama šitoje amžiaus grupėje, 6 asmenys priklausė 70-79 metų amžiaus grupiai, 3 60-69 metų amžiaus grupiai, vienas asmuo buvo vyresnis nei 100 metų, na ir turime vieną asmenį, kuris pagal amžių nepriklausė rizikos grupiai, tai yra buvo jaunesnis nei 60 metų amžiaus. Tai tikriausiai trumpai iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro būtų tokie duomenys. Ačiū Justina, na, o dabar grįžtame į ministeriją, kur ministras gyvai prie tribūnos yra sugrįžęs ir pereisime prie klausimų. Jūsų yra nemažai prisijungusių ir nemažai turiu klausimų raštu, tai ir dar noriu atkreipti dėmesį, kad spaudos konferenciją šiandien turime baigti anksčiau, 12.50, nes turime išvažiuoti ruoštis į Nacionalinę visuomenės sveikatos priežiūros laboratoriją, kur vėliau lauksime jūsų, tai prašysiu po vieną klausimą. Prašom, jungiamės eilės tvarka, LRT Reda Gilytė. Labadiena, Reda, ir jūsų klausimas. Labadiena, ar girdite mane? Puikiai. Mano būtų klausimas toks, na čia ir Šiaulių ligoninės direktorius kalbėjo, kad iš tiesų situacija įtempta. Ministrė, ar vis tik nelaikas jau galbūt net nuo kitos savaitės pagalvoti apie kažkokius naujus ribojimus, nes tų atvejų tūkstančiais kasdien yra, na atrodo, žmonės laikosi visų hygienos normų ir kaukės dėvi tikrai, tik mes sunku dabar jau pamatyti kažką apie kaukės, bet tie skaičiai tikrai net neįspūdingi. Tai ką vis tik rengėtės, ką jūs kas jums atrodo, kas skubiausia dabar dar reikėtų padaryti? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai, aišku, gydymo įstaigas pasivėja tas situacijos sudėtingumas, vėluojant maždaug 2 savaitėm nuo to, kai išauga atvejų skaičius. Ir kaip ir Šiaulių ligoninės direktorius minėjo, dabar juos pasivėja pats tas didžiausias atvejų skaičius, kai mes jau viršėjom per parą 2000 užsikrėtusiųjų. Tai tikrai neatmesčiau galimybės, kad kitą savaitę vyriausybė gali apsispręsti dėl papildomų priemonių. Na, jūs paminėjot, kad visuomenė laikosi reikalavimų, bet iš skaičių mes matyt matom, kad turbūt nebūtinai taip yra, kaip mes galvojam ir ką matom gatvėj. Žinom iš apklausų, kad tik 50% gyventojų kaukę užsideda dėl to, kad supranta riziką, kiti tą daro bijodami baudos. O tai reiškia, kad ten, kur niekas nemato ir niekas nekontroliuoja, matyt, vyksta visiškai kitokie dalykai. Girdim apie šventes šeimos, girdim, ką direktorius paminėjo apie įmonės, kuriuose na, slepiami atvejai, darbuotojai verčiami eiti į darbą, aišku, be įrodymo sudėtinga, ką nors yra apkaltinti tiesiogiai ir girdėjom tokių keistų raginimų daryti reidus į įmonės, tai na, ką turėtų suprasti įmonės, kad mes atvažiavę į kažkokį reidą į įmonę, nelabai ką ir išsiaiškinsim, jeigu mes paklausim, ar jūs slepiat covidinius, covidų sergančių žmonės, tai vargu ar mums labai kas tiesą pasakys. Tai yra sąmoningumo klausimas, bet tikrai, kaip ir sakiau, neatmesčiau galimybės, kad jeigu šios savaitės skaičiai ir toliau išliks tokie patys, kad trečiadienį vyriausybė apsispręs galbūt ir dėl papildomų priemonių. Iš raštuotis tų klausimų stadų duryti LNK žinios, ar viešbučiai organizuojantis vakarienes viešbučio kambariuose, organizuojantis, pavyzdžiui, ir kino peržiūros kambariuose, nepažeidžia karantino rekomendacijų nesibūriuoti, vengti kontaktų. Viešbučiai sako, kad vakarienes organizuoja 2-4 žmonės. Na, jeigu toj vakarieniai dalyvauja šeimos nariai, kurie ir taip kiekvieną vakarą matyt ar namį ar viešbutį vakarieniauja, jeigu ten jie atvažiavę su šeima žiūri kiną ir pailsi, tai tikrai aš čia nematau jokio pažeidimo. Problema gal tik tai, jeigu tokie dalykai yra organizuojami žmonėm, kurie nėra šeimos nariai. Tai tikrai raginčiau, na, pirmiausia, gal ne tik viešbučius, bet ir pačių žmonės turėti proto ir neieškoti galimybės, ką nors apeidinėti, nes kaip direktorius ir minėjo, Šiaulių ligoninės bereikalo žmonės galvoja, kad jauni asmenys nėra rizikoje. Visi mes esam tam tikroje rizikoje, aišku, jauname amžiuje ta rizika yra mažesnė,
vyresniam amžiai didesnė, bet galų gale mes susitinkam paskui su vyresniais asmenim, liga plinta, tai būkim sąmoningi. Dabar jungiamės prie 15 minučių redakcijos. Labadiena, Roberto, ir jūsų klausimas. Labadiena, ponė ministrė, norėjau teirautis apie konkrečius sugriežtinimus. Jūs minite, kad jeigu skaičiai susirgusių, naujai užsikrėtusių nesikeistų, karantininiai sugriežtinimai galėtų būti įgyvendinami. Tai apie ką konkrečiai kalbame? Ačiū. Na, tai kalbam apie vietas, kuriuose žmonės tiesiog fiziškai susirenka. Tai aš galiu tik tai paminėti, kad yra likę keletas tokių sričių, turbūt tokios stambiausios sritis, kur žmonės iki šiol dirba nenotoliniu būdu. Viena tai yra sektorius susijęs su sveikata, slauga, globa. Tai čia turbūt mes tikrai neturėkim iliuzijų, kad ką nors uždarysim, nes šitas sektorius, jisai neišeisi nuotolinį darbą ir dirbo ir dirbs. Ir ten ligos plitimą valdyti teks šiek tiek kitaip. Yra du sektoriai, kur žmonės vis dar iki šiol susirenka ir kur tikrai gali būti svarstomi pokyčiai. Tai yra ugdymo sektorius, tai yra švietimo įstaigos ir kitas sektorius, kuris labiau tikėtina, kad gali susilaukti apribojimų, tai yra prekybos įmonės ir ypatingai didelės vietos, kur žmonių susirenka labai daug. Ir gal pasinaudojant progą, norėčiau tikrai dar kartą paprašyti sąmoningumą tų pačių įstaigų. Ir ką minėjo irgi ir direktorius apie juodąjį penktadienį, tai gerai, jeigu tie juodieji penktadieniai vyksta internete ir perkamas prekės ten, bet girdim tikrai visokių istorijų, matom, kad labai skirtinga elgiasi prekybos įmonės, vienos tikrai nuolat informuoja atėjusius lankytojus apie atstumus, apie rankų dezinfekciją, kitos skelbia apie kalėdinius išpardavimus. Tai jeigu matysim, kad situacija nepasikeičia, labiausiai tikėtina, kad bus svarstome apribojimai prekybos įstaigom. Iš raštų atsiųstų klausimų užrašiau Lytė LNK. Lietuvos vaistinių asociacija skelbia, kad Lietuvoje trūksta vaistininkų ir didžiausia problema yra regionuose. Baiminamasi, kad nuo naujųjų metų, kai bus retinamos ir farmakotechnikų gretos, kai kurių vaistinių lauks uždarimas. Ar ministerija nemano, kad tai didžiulė problema ir kaip ją reikėtų spręsti? Ačiū už klausimą. Manom, kad tai yra problema. Jei spręsti buvo skirta 16 metų. Labai gaila, kad vaistinės nepasirūpino. Ta klausimą kelia paskutinę minutę. Tikrai žinojo, tai nebuvo siurprizas. Ir dabar skubotus bandymus kažką keisti, tiek mes, tiek vaistininkus vienijančios profesinės sąjungos vertina kaip būdą arba norą bandyti išvengti adekvataus darbo užmokesčio mokėjimo tiem patiem vaistininkam, kurie turi aukštą kvalifikaciją, vietoj to bandyti pridengti specialistų trūkumą farmakotechnikais. Ir kitas dalykas, kas yra labai svarbu, aš tikrai esu ne tik aš, bet ir universiteto atstovai yra kategoriškai prieš kartelės nuleidimą vaistinėse. Mes kaip tik galvojam apie tai, kad vaistinėse ateityje būtų galima skiepyti, kad būtų galima vertinti kažkokius galbūt ir sveikatos tyrimus. Ir tikrai nesutinkam, kad paslaugų kokybė ir priežiūra būtų mažinama. Ir šiandien kaip tik teko susipažinti su raštu dviejų universitetų. Jie siūlo tokį, manau, tikrai saliamonišką sprendimą. Nežinau, kaip jį sureaguos sveikatos reikalų komitetas. Jie siūlo įsigaliojimą atidėti ne 6 metam, kaip siūlo sveikatos reikalų komiteto pirmininkas, bet siūlo atidėti pusiai metų iki Liepos mėnesio. Per tą laiką universitetus turėtų baigti, jei gerai prisimenu skaičių, apie 146 vaistininkai. Tai jų daugiau negu užtektų tam vaistiniui vardinamam trūkumui padengti. Tai tokį sprendimą komitetas ir galėtų matyti svarstyti ir tada visi būtų laimingi, niekas nesutriktų, o vaistinės sumokėdamos adekvato atlyginimą turėtų galimybę ten įsidarbinti vaistininkus. Iš raštų atsiųstų klausimų bus vėliau, dabar jungiamės prie naujienų agentūros BNS. Labadiena, Augustai, ir jūsų klausimas.
Sveiki, sveiki ministras, sveiki Lina, aš turiu tokį klausimą. Ministrė, jūs šią savaitę priminėte apie galiojančią galimybę komandiruoti gydymo įstaigų darbuotojus iš vienos vietos į kitą. Tačiau taip pat šią savaitę esate sakęs, kad svarstomas ir priverstinis medikų perkelimas. Tai ar bus taikoma tokia tvarka, kokiu pagrindu ir ar manote, kad greitų metu to prireiks? Ačiū. Tikiuosi, kad neprireiks ir tikiuosi, kad nebus taikoma. Tikėkimės, kad visais atvejais su darbuotojai bus susitariama, na, tiesiog kalbantis, tariantis, siūlant papildomas, na, tiek garantijas, tiek darbo užmokesčio priedą, ir iki šiol tą dažnu atveju pavykdavo, o pasitelkti galima, kiek yra teisininkų išaiškinimai pagal civilinės saugos įstatymą esant tokiai situacijai. Bet, kaip ir sakiau, tikėkimės, kad jo tikrai neprireiks, kol kas tai yra labiau kaip teorinė galimybė ir kol kas įstaigos randa sprendimus, kurie yra susiję su susikalbėjimu su darbuotojais. Trumpas raštuosius tos klausimas iš Austėjos Masiokaitės, iš BNS. Ar yra planuojama COVID valdymo komitete svarstyti, kalbėtis dėl priemonių, dėl augančio bendro mirtingumo, konkrečiai dėl mirtingumo nuo koronaviruso? Tai dėl priemonių dar mes negalim kalbėtis. Pirmiausia, pačią analizę turėsim pristatyti, kurios dar laukiam iš specialistų, ekspertų. Ir jinai bus pristatyta, tada matyt galėsim kalbėti ir apie priemonės, bet ten kalbama ne tik apie COVID, ten kalbama apie bendrą mirtingumo augimą. Tai yra ne tik tai COVID-inės mirtis, bet ir mirtis nuo širdies kraujagyslių ligų ir kitų priežasčių. Tai pirmiausia, sulauksim analizės, o tada galėsim kalbėti apie priemonės. Mes prie naujienų portalo Delfi. Labadiena, Giedrė, ir jūsų klausimas. Labadiena, norėjau paklausti, kokia yra situacija dabar su audinėm, ar yra nustatyta, ar jos kelia pavojų žmonėm tas virusas, kuris atrastas Lietuvoje? Ačiū už klausimą, bet dar negalėsiu jį atsakyti, todėl kad, kiek žinau, Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba su visuomenės sveikatos centru aiškinasi situaciją. Ir bus atliekami genetiniai tyrimai viruso, kuris buvo nustatytas audinėm ir ten užsikrėtusiems žmonėm. Ir tik po šitų tyrimų bus galima pasakyti, ar jis yra pavojingas ar ne, kas nuo ko užsikrėtė. Ir pagalbą šiandien ryte jau pasiūlė ir Pasaulio sveikatos organizacija ir jų referentinės laboratorijos. Tai kai turėsim atsakymą, galėsim tikrai informuoti visus. Iš raštuosius tų klausimų toks platesnis. Valdemaras Šiukšta, LRT LT portalas, žurnalistas Kaune. Tarp savanorių gydymo įstaigose yra ir nemaža dalis medicinos studentų, kurie talkina ir koronaviruso skyriuose. Ar jiems būtų galimas tam tikras atlygis už tai, kad savanoriauja pavojingomis sąlygomis, tai yra dirba su koronavirusu sergančiais pacientais? Ir klausimas dar taip pat apie tai. Ar būtų galimas toks variantas, kad vyresnių kursų studentai, kurie savanoriauja ir dirba, ten galėtų esant reikalui talkinti medikams konkrečiai su gydymu, o ne dirbti su slauga, kaip yra dabar? Na, labai sudėtingas klausimas, ar jie galėtų ar negalėtų ir ką galėtų daryti. Viskas, matyt, priklauso nuo situacijos, tai kol jie yra studentai, jie neturi gydytojo licencijos. Tai reiškia ir negali priimti sprendimus susijusius su pacientų gydymu, nes tai yra susiję ir su teisinė atsakomybė. Ir tikrai nežinau, ar jie galėtų ar negalėtų tą daryti. Dėl kažkokių priemokų ar mokėjimų, na, jeigu mes kalbam apie savanorystę, tai savanorystė ir yra savanoriška veikla ir pagalba. Jokioj savanorystėj nėra kalbama apie atlygius ar jo labiau priedus už darbą pavojingomis sąlygomis, nes savanoriauja. Kai mes kalbam apie darbo užmokestį arba priedus, mes kalbam apie darbo santykius. Tai jeigu jie būtų įdarbinti, turėtų kažkokį darbo santykį, nesavanoriškos veiklos santykį, tada ir būtų galima, manau, kalbėti apie atlyginimą. Jungiamės prie TV3 žinių. Labadiena, Karol, ir jūsų klausimas.
ministrė, dėl audinių fermų norėjau pasitraukti, jeigu, tarkim, na, situacija prastėtų, ar čia būtų sprendimai priimami dėl fermų likimo nacionaliniu mastu, na, kaip atrodo tas mechanizmas, jeigu, na, vis dėlto pasitvirtintų blogas sąlygas? Tai ačiū už klausimą, bet aš jį negalėsiu atsakyti, todėl kad sprendimus dėl pačių audinių fermų likimo, dėl pačių žvėrelių likimo priims valstybinė maisto veterinarijos tarnyba, kurie įvertins rizikas. Ir aišku, kad jie tikrai imsis priemonių, nes labai svarbu, kad na, tas virusas neišplistų į kitas fermas. Ir kiek žinau, tų sprendimų jau yra tam tikrų imtasi. Bet maisto veterinarijos tarnybai tikrai nėra naujiena įvairių ligų plitimą žvėrelių tarpe. Prisiminkim kiaulių maro atvejį. Prisiminkim kitus galbūt atvejus, kada tikrai tarnyba priima sprendimus, kurie yra susiję tiek su tų žvėrelių na, užmigdymu, utilizacija ir panašiais dalykais, tiek su sanitarinių zonų nustatymais ir kitais reikalavimais. Bet tai jau yra, kaip ir sakiau, valstybinės maisto veterinarijos tarnybos kompetencija, tai jie geriau atsakytų į šitą klausimą. Iš raštų atsiųstų klausimų į Gustę Tavoraitę naujienų portalas TV3 LT. Minėjote, kad esate skeptiškas dėl to, kad žmonėms pakaks tik rekomendacijų ir imsitės griežtesnių ribojimų. Reikia manyti, kad pirmiausia kalbama apie prekybos vietų mažinimą. Ar tai galiotų tik didiesim prekybos centram, tokiem kaip Akropolis ir panašiai, ar visoms prekybos vietoms, kai ir kokie dar galėtų būti svarstomi griežtinimai, ar tai galėtų liesti ir paslaugų sektorių, pavyzdžiui, kirpiklas, grožio salonus ir panašiai. Na, kol kas apie kirpiklas ir grožio salonus nebuvo jokios diskusijos, nes ten yra pakankamai griežti reikalavimai ir nesudėtinga juos įgyvendinti ir jų laikytis. Ir neturim kažkokių duomenų, kad ten ypatingai virusas plistų. Vis tik tai kalbam apie dideles prekybos vietas ir ką jūs teisingai paminėjot klausime dėl samoningumo, dėl lankymosi tokiose vietose. Tai aš kalbėjau apie kalėdų šventes. Nežinau, ar šita vyriausybė priims jau šituos sprendimus susijusius su šventėm, jo labiau, kad jūs žinot, kad karantinas yra režimas pratestas iki gruodžio 17 dienos. Iki švenčių dar bus laiko priimti sprendimą ir jeigu nauja vyriausybė pradės savo darbą, na, teoriškai galėtų jinai pradėti ir apie gruodžio kažkur 10 dieną. Jeigu visi procesai vyks sklandžiai, tai manau, kad jau naujai vyriausybei teks apsispręsti, kokį režimą pritaikyti kalėdinių laikotarpių. Jungiamės prie LNK žinių. Labą dieną, Ieva, ir jūsų klausimas. Labą dieną. Turiu tokį klausimą. Mokslininkai yra paskaičiavę, kad žmonės į maisto prekių parduotuvės pavasarį per pirmąjį karantiną ėjo gerokai rečiau negu dabar. Ar yra svarstoma apie kažkokius ribojimus būtent maisto prekių parduotuvėms? Ne, dėl maisto prekių parduotuvio apribojimo jokių diskusijų nebuvo. Ir vėlgi gal pasinaudojant progą tiesiog reikėtų priminti tą, ką nuolat akcentuoja ir patys prekybininkai, kad vis tik tai galima rečiau lankytis ir parduotuvėse, susiplanuojant savo pirkinių sąrašą, įsigyjant ir tuos pačius maisto produktus visai savaitė ir tokiu būdu išvengti to dažno lankymosi, kur vėlgi žmonės susitinka, tegul ir laikantis visų reikalavimų, bet rizika yra didesnė. Bet dėl maisto prekių parduotuvių kažkokio pribojimo tikrai diskusijos šiuo metu nebuvo. Iš raštų atsiųstų klausimų Jūratė Pilibaitinė M1 žinių tarnyba. Sanatorijos ir reabilitacijos ligoninė šiuo metu ne tik nesulaukia klientų, bet dar ir teigia, kad jų mažiau atvyksta ir su ligonių kasų finansuojamais siuntimais. Kaip vertinate siūlymą reabilitacijai siūsti pacientus persirgusius sunkesnę koronaviruso formą? Na, nesu reabilitologas, negaliu pasakyti, kokia reabilitacija jam būtų reikalinga. Ir jeigu reikalinga, matyti ir yra siunčiama. Nežinau, apie kokį dar papildomą siuntimą kalba sanatorijos, bet bendrai buvo diskusija ir sveikatos reikalų komitete sanatorijos pasisakė, kad būtų galima plačiau naudoti sveikatą gražinantį galbūt gydymą tiem, kurie tiek persirgo COVID-u, tiek patyrė kažkokių kitų galbūt problemų susijusių su sveikata šituo laikotarpiu. Bet šituos sprendimus, nes jie yra susiję ir su biudžeto pakeitimais,
jau priims ir nauja vyriausybė. Jungiamės prie kitos kolegės iš šiandieno, kuri nuotoliniu būdu. Labą dieną, Simona, ir jūsų klausimas. Reikia, gal galima du klausimus praktiškai, bet jie susiję. Aš norėjau vienas klausimas, tai gal galite pasakyti, jeigu trečiadienį bus svarstoma iš esmės taikyti apribojimus griežtesnius, tai į kurias rytis jie bus nukreipti. Ir kitas klausimas, nežinau, gal jums ministrė irgi teko girdėti, visi specialistai sako, kad apribojimai gali tik tai suveikti momentiškai, vėliau vis dėlto šalia tų apribojimų, bet kokiu atveju reikia ir kitų priemonių. Tai ir diagnostikos plėtimas, kad būtų galima nustatinėti aiškiai, kur tie žmonės užsikrečia, taip pat naudoti antigenų testus, kad būtų galima jų kuo greičiau iš esmės išsiaiškinti, ar žmogus užsikrėtęs ar ne. Tai vat, kas yra daroma plečiant diagnostiką, kas yra galvojama apie tuos antigenų testus ir ar čia apsiribosim tik tais apribojimais griežtesniais, ar visgi yra kažkas ir daugiau daroma. Gerai, tai ačiū už klausimą. Tikrai nėra galvojama tik apie apribojimus. Aš noriu tik tai priminti, kad Lietuva yra viena iš intensyviausiai testuojančių valstybių. Tai turėkime tą galvoje, tai yra ir brangiai kainuojantis mechanizmas ir tikrai didelių ir žmogiškų ir kitų išteklių reikalaujanti priemonė ir mes ją tikrai netaupydami labai intensyviai naudojam. Žinoma, laukiam tų greitųjų antigenų testų ir kitą savaitę turėtumėm turėti jau patvirtintas tvarkas dėl jų naudojimo ir tada tie, kas jau jų sugebės įsigyti rinkoje, jau galės pradėti naudoti. Lietuva yra išreiškusi norą iš Europos komisijos pirkimo gauti šitų testų. Aišku, ir patys juos pirksim, bet tai nebus labai greitas sprendimas, nes vėlgi dar kartą pasikartosiu, niekas mums nesiruošia leisti pirkti greitai, viską turėsim pirkti pagal procedūras, tai užtruks pirkimai, tai greičiausiai tikėtina, kad gausim iš Europos komisijos vykdomo pirkimo ir tada tikrai naudosim. Bet šitos priemonės niekaip nepaneigia poreikio stabdyti viruso patį plitimą, nes virusas plinta ne per testus, per mažą testavimo skaičių. Virusas plinta žmonėms susitinkant vieną su kitu. Ir jeigu yra galimybė mažinti kontaktų skaičių, tai juo reikia ir naudotis. Ir dar turiu raštu atsiųstą klausimą ir dar viena kolegė, matau, yra prisijungusi, tačiau noriu pasakyti, kad mes su ministru išvyksime 12.50, kaip ir žadėjome, o mano kolega iš spaudos tarnybos Julianas Gališanskis perims moderavimą ir bus galima užduoti klausimų Šiaulių ligoninės direktoriui ir jeigu bus noro, Justinai Petravičiniai iš NVSC. Taigi iš raštu atsiųstų klausimų Enrika Gecaitė, Lietuvos rytas. Truputėlį apie tai jau kalbėjote, tačiau, na, gal trumpai atsakysite. Minėjote, kad nerima kelia artėjantis šventinis laikotarpis ir vargu ar situacijai valdyti pakaks tik rekomendacijų. Ar gali būti, kad šventinio laikotarpio metu šalyje bus įvesti kokie nors nauji specialūs apribojimai, kokie jie galėtų būti, ar gali būti ribojama žmonių judėjimas? Gali būti, visko gali būti, bet vėlgi tai yra kol kas teorinė galimybė ir kaip jau ir minėjau, šituos sprendimus priiminės jau nauja vyriausybė. Ir Vaida Milkova, Kauno diena. Labą dieną, Vaida. Ar būtų iš jūsų pusės klausimas? Taip, aš norėjau paklausti, ministrė, ar esat pasirašęs įsakymą, tais atvejais, jei COVID-19 pacientui nustatomas gydantis kitas ligas, jau gulint stacionare, jo nepervežti į COVID-19 gydymę besispecializuojančią gydymo įstaigą ar jos padalinį ir palikti jį gydyti ten, kur jis ir buvo gydomas iki tol. Jei taip, tai ko tokiu įsakymu siekiama ir kiek jis efektyvus? Reikėtų pasitikslinti, tikrai dabar negaliu atsakyti detaliai dėl pacientų perkelimo tvarkos. Reikėtų tiesiog pasitikslinti.